Sveiki, su jumis Eugenijus Pišinskis ir Medžio idėjos. Ir mes dabar mūsų objekte Maišiagolai, kur yra daromas fasadas pagal kamo technologiją ir dailylentės yra termo dailylentės ir yra nualyvuotos 3 kartus juoda alyva. Pats klientas nualyvavo, labai kokybė gera būtent to nualyvavimo ir mes nematomom jungtim visą tai turim prisukti, padaryti ir priduoti. Ir dabar einam, apžvelgsim mūsų objektą. Pirmas dalykas, tai pirmiausia parodysiu lentelę. Tai ta lentelė yra tokia 112 19 ir ilgiai yra skirtingi. Tai dabar jau atvežė Classic skardą, vieną lapą, vienu žodžiu, dėsim ant to stogo viršaus. Ir dabar einam, parodysiu iš arčiau tą vadinamą prisukimą paslėptų būdų. Jūs galit žiūrėti ir nematot jokių varžtų, bet tie varžtai yra, jie yra visi susukti į grėbestus, bet jie prisukami per šonus, kur nesimato visiškai. Paskui yra dalykas, kad atžaista su kampais gražiai, bus dar palangės, angokraščiai, vienu žodžiu, ir iš apačios terasa čia bus, matot, čia bus visa terasa iš apačios. Ir svarbiausias buvo prašymas, kad atžaisti, kad šalia lango būtų didelė, plati lenta ir iš kitos pusės irgi didelė, plati lenta. Ir paskui, kaip matot, irgi čia langas, irgi didelė plati lenta ir iki galo einam ir visur tik didelis gražios lentos. Ir čia taip neišėjo, išėjo didelė plati nuo lango pusės ir jau iki kampo davažiavom su tokiu gabaliuku. Tai tas gabaliukas pusės storio, pusė. Tai tiko, viskas gerai. Ir apeisim visą namą. Jeigu norėsit kažką daugiau, tokių lifehackų, tai žiūrėkit mūsų Patreon kanalą. Patreon'e bus daugiau negu dabar čia pasakoju. Ir žiūrėkit, viskas praeita, gražiai, kokybiškai. Iki kampo, vėl kampe nesuėjo. Čia yra gabaliukas mažas, čia didelis, bet kampe pagal kliento pageidavimas viskas tinka. Dabar čia visos lentos gražiai eina ir didelė lentam pasibaigė. Ten prasideda vėl didelė, maža, didelė. Vienu žodžiu. Ir šiuo metu pakalimas yra prisukamas. Ir čia taip tokiu būdu dabaigta durų montavimas. Iš vienos pusės didelė lenta, iš kitos pusės didelė lenta. Čia jau kalbėjau, bet pasikartosiu, labai geras sprendimas tas, kad yra išneštos dvitėjos sijos į lauką. Tokiu būdu padarytas iš karto, vienu žodžiu, terasa ir virš jos stogelis. Irgi dvitėjos sijos išneštas į lauką. Gaunasi, kad jūs tiesiog biškutį daugiau sumokėjot už tą vadinamą stogelį ir už tos dvitėjos sijas, kurios buvo ilgesnės, ir tokiu būdu turit iš karto didesnį plotą ir nereikia nieko gudrauti, kaip čia padaryti man dabar terasą ir stogelį virš terasos. Tokiu būdu mes nuėjom, jūs matot iš karto, kad yra ir terasa, ir stogelis virš terasos. Galima ją ir paskui norą turint paslėpti, padaryti, kad jinai būtų uždaryta, gali būti jinai aptvirta, čia jau pagal jūsų pageidavimus. Bet šiuo atveju dabar, kaip matot, jinai kaba
nėra virš jos po apačia jokių polių, būtent virš terasos, nes tai yra dvitėjos sijos, kurios yra išneštos iš namo vidaus. Tas pats ir su stogu. Jos ir stogas išneštas iš namo vidaus. Ir tai yra žymiai pigiau negu tą daryti, vienu žodžiu, atskirai specialiai tą terasą daryti. Ot, pasižiūrėkit. Dabar, jeigu jums bus kokių klausimų, kaip tai padaryti, kas čia yra per termolenta, kas čia yra per kamo technologija, jūs pirmas dalykas, aišku, viskas yra internete. Antras dalykas, jeigu bus tikrai kokių nors įdomių klausimų, skambinkit, viską paaiškinsim, kaip kas padaryta. Nes tikrai čia nėra taip viskas paprastai, kaip kartais atrodo. Nes reikėjo daug padirbėti ir, kaip matot, tarpai visi vienodi, viskas atrodo tikrai gražiai, profesionaliai, darbo tikrai daug, įdėta darbo daug. Tai malonu, kad žiūrit mūsų kanalą, jeigu bus klausimų, pageidavimų, prašom skambinkit, su jumis buvo Eugenijus Pišinskis, Medžių idėjos, sėkmės jums.